Monster High serialas Karališkos paslaptys 6 dalis. Rule number one is that you gotta have fun. But baby, when you're done, you gotta be the first to run. Rule number two, just don't get. Po pietų. Ką čia apsirengus? O, sveika, Ferenkė. Labas. Žinai, žiūrėk, aš biškį persirengiau, nes, žinai, anas jau pabodo naujas. Čia mano ir senas šiaip stilius, bet bent jau truputį toks. Gražus. Visai norėčiau pasikeisti stilių, vien dėl to, nes atsibodo tas mano senasis ir, na, žinai, neturiu pinigų ir neturiu ką nusipirkti. Nu, tai ko, tu iškart nesakei, einam iškart į mano studiją. Praėjus valandai gražinimuose. This is how we do, yeah. Chillin' laid back, straight step, yeah, we do it like that. This is how we do, do. This is how we do. Yo, this one goes out to the ladies at breakfast. My God. Ačiū tau, Klaudin, aš atrodo tobulai. Nu, tai prašau. Žiūrėk, čia mano studijoje biškį išklijavau mūsų nuotraukų. O čia aš. Žodžiu, žiūrėk, čia aš Paryžiuj. Ir Rošelė. Jo, ir tu, žiūrėk, čia taigi važiuoju su man. O čia iš gimtadienio. Jo, o čia Gigi. O žiūrėk, čia dabar tavo dabartinė nuotrauka. Reikės nusipirkti panašų raktą. O, kaip tu fainai atrodai. Žinau, ir tik tavo dėka. O, iš čia, pagaliau jūs radau. Labas. Kas buvo? Žinokit, nieko namie nėra. Oh my God, gražiai atrodai. Ačiū. Tai Klaudin darbas. Nu, baikit, čia jūs mane girt. Žiūrin, fainai, bet aš turiu jums kai ką papasakot, turiu labai kai ką jums papasakot. Na, tai sakyk, žinokit, tikrai nieko namie nėra. Kur visos išėjo į Ketino ir koncertą? Jo. Tai jo. Gerai, kad jūs neišėjot, nes jau maniau, kad išėjot. Mano gyvūnėlis naktį užfiksavo vieną tokį dalyką, kaip pagrobė Spektrą. Kas? Tas išprotėjęs Nikailas? Ne, nežinau, kokis jo vardas, nežinau raidės žodžių, bet tas išprotėjęs vaiduoklių medžiotojas. Aš negaliu išnekėt, aš taip susijaudinau, kad man net žodžiai painiojasi. Ką aš čia vėl norėjau pasakyti? Matai, vis užmirštu, ką noriu sakyti. Tai baisu. Aš maniau, kad jinai išėjo irgi į koncertą. Aš irgi? Nu, tai sakau, kad mes jos netgi ryte nematėm, negalėjome ryte išėti į koncertą. Aš maniau pasivaikščioti grynu oru išėjo. Ką čia gali žinot? Žodžiu, čia pagrobė jisai. Ką darysim? Ką mes darysim? Niek, taigi jisai gali būti bet kuriam pasaulio krašte. Tai aišku. Aš žinau, kas gali mums padėti. Žinai? Stop. O kaip mes su juo susisieksim telefonu? Mums reikės eiti pėsčiom, dėl to, kad šis žmogus neturi telefono numerio. Kas per idiotas? Ne, o tu žinai, kuris yra? Aš numanau, visų pirma, ten ne idiotas, idiotė. Kai jos ten nuėjo. Alio? Ar čia kas nors yra? Alio? Tu įsitikinus, kad čia kas nors yra? 100%. Man tai visai, žinok, neatrodo. Ar čia kas nors yra? Alio? Sakyk. Ką nuo čia pokštai?
Čia tu draubė ką padarė, ne aš prisiekiu. Tai ir pasirodė. Jūs drąsus, kad atėjot čia. Kas čia per žaidimai, Frenkė? Man jie nepatinka. Čia ne aš, o pati žinai kas. Mes žinome, kas čia Rebeka. Ne aš. Jūs kvailės. Ko čia atėjot? Mums reikia pagalbos iš tavęs. Galiu jums padėti, bet klausimas, kas man už tai? Mes išvis nežinom, ar tu sugebėsi atlikti mūsų užduotį. Ką kalbėti apie atlygį? Ar tu abejoji manim? Claudine, ką tu darai? Nu gerai. Gal gali pasirodyti bent? Tai pasirodė. Aš už jūsų. O Dieve, kaip visą laiką gąsdinės. Dieve. Na, tai pašnekėkime apie atlygį. Esu katastrofa. Čia, tipo, kaip katastrofa, tik kadangi tu katė, tai katastrofa. Koks skirtumas? Taip, dėl to. O šiaip, kalbėkime apie atlyginimą. Kaip gali superherojams rūpėti atlyginimas? Pirma, aš nesu superherojė. Antra, tai, kad man reikia atlyginimo. O trečia, tai gali padaryti ir Frenkė. Aš? What? Tie laikai senai jau baigėsi. Man nerūpi. Nebus atlyginimo, nebus pagalbos. Apie ką jie čia šnekėjo? Net nenumanau. Bet, nu gerai, duosim tau atlygį, tik atėjai. O, kažkas minėjo atlygį. Puiku. Taip. Man atlygis, na, aš jau žinau, ko noriu, bet aš dirbsiu ne viena, kaip jau minėjai. Su manimais Frenkė. Taip, Frenkė, prisiminsim tuos smagius laikus, kai gelbėjom pasaulį. Tik vat aš buvau ne jūsų komandoje, tu su ta Gulija ir Klodenija manęs nepriėmėt, nes mėgau dirbti viena. Taip. Mes dirbdavom išvien. Nežinau tokio žodžio kaip išvien. Ir nenoriu žinot, bet aš dirbu viena, kaip minėjau. Bet sutikau tokią vorę Vadioną. Mes dirbam, na, kaip čia pasakius, atskirai. Ji yra vagilė. Gal, na, aš ir nesakau, kad aš esu super visiškai herojė. Juk sakiau, kad nesu super herojė. Mėgstu kartais vagiliau. Kaip dabar, tarkim. Taip pat. Mano apyrankė! Iš kur tu ją gavai? Atiduodi! Na, matai, aš tave taip apšvarinsiu, kad tu net nepastebėsi. Imk. Bet katastrofa. Kamgi aš tau? Juk aš tau būsiu našta, nes tu mėgsti būti viena. Viena būti, aš mėgstu dirbti viena. Nu ir būti man patinka vienai. Bet, žinai, čia tokia lyg apsauga. Neapsigauk, nenorėčiau su tavim per gyvenimą dirbti. Bet matai, jeigu tavo draugės man sumokės, tai
galės atsisveikinti su savo drauge. Tai va, galėjot su manim neprasidėti. Esu per daug pavojinga jums, nes mano geriausia draugė baimė, o vaikinas pavojus. Taigi, pinigai. Galit pinigus duoti po darbo, jei netikit, kad tai padarysiu, bet kaip sakiau, su manimi eis Frankė ir turės būti apsirengus kostiumą, kitaip ne už ką nesutinku. Aš jo nesimausiu, jis dulkinas ir supuvęs. Mausis. Tik žinok vieną. Tavęs laukia daug staigmenų.